Vertinant tapetų kokybę, labai svarbu atkreipti dėmesį ne tik į išorę, tačiau atsižvelgti ir į tai, kas nutiktų esant ekstremaliai situacijai, pavyzdžiui, gaisrui. Laboratorijoje atlikome eksperimentą. Uždegėme tradicinius vinilinius tapetus su PVC ir tapetus pagamintus ekodeko pagrindu. Degdami, abiejų rūšių tapetai skleidžia dūmus, tačiau jų spalva ir cheminė sudėtis kardinaliai skiriasi. Degant PVC, polivinilchlorido tapetams, susidaro toksiškos cheminės medžiagos, tarp kurių ir itin pavojinga hidrochlorido rūgštis. Degant ekodeko pagrindu pagamintiems tapetams, susidarantys dūmai yra balti, o jų sudėtyje nėra hidrochlorido rūgšties, nes tapeto sudėtyje nėra chloro. Raudonas lakmuso popierėlis patvirtina šį testą ir aiškiai parodo, kad degant viniliniams tapetams susidaro hidrochlorido rūgštis. Žinoma, visų pirma, jūsų tapetai apskritai neturėtų degti. Tačiau ši aukštoje temperatūroje vykstanti reakcija yra aiškus įrodymas, kad viniliniuose tapetuose yra pavojingų medžiagų. Net ir kambario temperatūroje šios pavojingos medžiagos migruoja į aplinką. Degimo procesas tiesiog tai akivaizdžiai iliustruoja. Taigi, pirmiausia reikėtų pagalvoti apie tai, iš ko tapetai yra pagaminti, ir tik tuomet rinktis juos pagal spalvą, dizainą ir kainą. Ekodeko tapetai – jaukiems, sveikiems ir laimingiems namams.